pastaruoju metu šis arbitras. O, pažeista vidurio linijos man taisyklė buvo, o gal ir ne, Šukys buvo arčiau. Bičkauskis liko su Brendanu Deivis, o čia Martinas Gebenas prašė kamuolio prieš Žalgirio mažiukus. Ir nors nepataiko pirmojų bandymų, tačiau neliko kam kovoti dėl kamulio. Daug blogiau yra tai, kas dabar vyksta po žalgiriečių krepšių. Artūras Milaknis nekyla nuo parketo. Galbūt Braunas įvertins Urlepo rėkimą kaip kietą tėvišką meilę. Žalalis pataiko iš toli ketvirtas Gedimino.